Labą dieną. Labą dieną. Tai žmonės Lietuvoje plūsta skiepytis nuo gripo, pasirodo, tų vakcinų nėra. Va, tarkim, vakar dienos žiniomis, tai kad Vilniuje iš viso nebuvo nei vienoje poliklinikoje, nei mokamos, nei nemokamos. Mums skambino ten iš Klaipėdos Utenos, sako, kad irgi ten nėra. Tai kaip žiūrėti tokią situaciją, kaip tai vertinti? Na, čia ir bloga, ir gera žinia. Dvi kartu. Gera ta, kad gyventojai pagaliau išgirda ir atsiliepia į tuos raginimus eiti vis tik tai skiepytis. Ir tikrai medikai sako, kad tokio aktyvumo anksčiau ir nebūdavo. Ir supraskit, kad kai yra planuojamos vakcinos, na, pačios įstaigos nurodo tą poreikį ir jos matyt didžiąją dalį vadovaujasi tą buvusią patirtimi, vat, kiek ateidavo, kiek tikėjosi, kad gali daugiau ateiti. Ir matyt, na, neapskaičiavo, neįvertino to, kad tiek visuomenės atsilieps. Vakcinos iš tiesų keliauja per du kartus į gydymo įstaigas, tai tos, kurios buvo užsisakę, susiplanavę, jos tikrai jas gaus, tai tikrai dar nėra nei per vėlų, dar puikiai lapkritį, gruodį galima skiepytis. Bet tarkim, jūs sakot, kad, na, ta prasme, susiplanavę, bet tas susiplanavę, tarkim, at, jeigu poliklinikos vakar pasakojo, kad jeigu, pavyzdžiui, pernai per vieną mėnesį ateidų maždaug 300 žmonių skiepytis, tai vat jau šį per tą patį laikotarpį 1300. Tai vadinasi, ir tie jų planai yra visiškai neadekvatus. Ir tarkim, net vat skambino kolegos į, tarkim, ir į privačias, ten, aš nežinau, ten poliklinikos klinikas ar gydymo įstaigas, jos dažniausiai irgi jau nebeturi tų vakcinų. Tai kiek galima tikėtis, kad iš tiesų mes jų turėsim? Ar nebus tos keturis kokius kartus mažiau, negu žmonės nori? Na, matot, šiandien dar labai sudėtinga pasakyti, kiek tų žmonių tiesiog anksčiau atėjo. Ar čia jų bus tiesiog ir daugiau, kaip jūs sakot, vat, ar tris ar keturis kartus. Tai, na, pamatysim, laikas tik tai parodys, nes gali būti taip, kad žmonės tiesiog anksčiau galbūt sureagavo, anksčiau atsiliepė, anksčiau atėjo. Na, sunku šiandien dienai dar pasakyti, ar tai tie patys, kurie visada skiepydavos, ar čia yra augimas jau skaičiaus, kuris pasimatys, na, per ilgesnį laiką. Ir aišku, jeigu bus taip, kad pasirodys, kad tas planavimas įstaigų, na, netitinka realybės, tai reiškia, kitais metais mes jų daugiau pirksim. Nes tai tikrai... kitais metais, taip, bet šiais metais, nes tarkim, valstybinės ligonių kasos sako, vat, kai poliklinikos ten pačios susiskaičiavo, taip mes ir užsakėm, vat ir gavo tai, ką turi. Tai dabar kaip, na, tarkim, kaip toliau bus? Bet tai turėkim galvoje, kad dar jos ne visos yra pristatytos, net ir tos užsakytos, ne visos yra atkeliavę. Ir įstaigos, kurios skundžiasi, kad jau neturi, ar dar neturi, kai kurios tai dar iš viso negavo, ne visom yra atvežta ta vakcina yra. Tai dalis gaus ir dalį to poreikio tikrai patenkins įstaigos tų, kurie norės pasiskiepyti. Bet sakau, šiandien man dar tikrai neįmanoma yra pasakyti, ar tai yra tiesiog anksčiau atėję žmonės ir jie sustatyti eilę, kai atvežtos bus vakcinos, jie bus suskiepyti. Ar tas skaičius ir toliau auks ir tai reikš, kad, na, tiesiog suplanuota buvo neteisingai. Bet supraskit, kad mes tų vakcinų, na, ir negalim jų prisipirkti daugiau, negu įstaigos nurodo poreikį, nes o kur mes jas paskui dėsim? Nes jos... O kodėl iš viso per du kartus tos vakcinos vežamos? Na, tiesiog matyt, tiekėjas taip susiplanavo tiekimą atvežti, nes jas reikia ir sandėliuoti, jas reikia laikyti, jom ir šalčio režimas yra taikomas, tai matyt, tiesiog dėl logistikos taip yra suplanuota. Na, bet jeigu visgi mes dabar žiūrėkim, kad, na, jeigu tokia situacija pasidarys, kad ten ne tik tai, kad čia va dabar vienu įpū ten žmonės su jie, bet kad iš tiesų jų bus daugiau, ar mes turim galimybę dar nusipirktų vakcinų ir tada visų žmonių poreikius patenkinti, ar jau čia jau taip suplanuota ir tiek žinių? Na, matysim, jeigu tikrai matysim, kad žmonių ateina daugiau, ieškosim tokių galimybių, kiek mes jų galim nusipirkti, galų gale mes turim sutartį su kaimynais, galbūt mes galėsim tų vakcinų skolintis, bet vėlgi reikia išsiaiškinti. Bet tai tarkim, kokia yra procedūra ir koks yra mechanizmas. Jeigu tarkim mes matom, kad mums reikia, ar mes galim, kaip ateinam į vaistinę, nusiperkam ir tiek, ar mums jau čia reikia kažkaip, vat kaip dabar tai yra procedūra? Na, pirmiausiai tai ir pinigus reikia turėti, juos reikia susiplanuoti. Biudžete jos reikia turėti, tada yra procedūra, yra skelbiamas pirkimas, įmonės dalyvauja, tiekia, nes ne vienas tiekėjas, gali būti gamintojas ne vienas, bet sakau, įvairių tai yra... Tai kiek laiko tai užtruktų, tarkim, jeigu mes matom, mums trūksta? Na, iš tikrųjų, aš dabar nesu pasiruošęs, negalėčiau pasakyti, bet ar mes dar spėtumėm šiam sezonui? Nusipirkt vargu galų gale turėkim galvoje, kad jas ir pagaminti reikia, jos neguli kažkur sudėtos tiesiog lentynoje ir įmonės tos, kurios gamina vakcinas, jos taip pat planuojasi savo gamybą.
tai joms reikėtų na, ir pagaminti tų vakcinų, tai na, idealiu atveju yra planuojama gerokai į priekį. Tai jeigu spėsim pasiskiepyti su tom, kurios jau užsakytos, spėsim, jeigu ne, tai vat ir... Jeigu ne, tai kaip ir sakau, yra ir dalis ir geros žinios, kad kitais metais, aiškiai, įstaigos turės planuotis didesnius kiekius, kurių mes tikrai nupirksim. Bet vėlgi supraskit, na, kad negali atspėti į priekį ir daugybę metų mes... Na, piktindavomės, kad žmonės neina skiepytis, dabar jau kai atėjo, tai na, nesipiktinkim, iš tikrųjų atsitiko taip, kaip atsitiko ir matyti ir tie patys gydytojai ir įstaigos, kurios planavo poreikį, na, jos negalėjo nuspėt, kaip žmonės elgsis ir kad jie atsilieps taip gerai į kvietimą. Tai iš tiesų, jeigu ir bus trūkumas, tai iš to trūkumo bus pasimokyta kitais metais, kad jo tikrai nebebūtų. Aš tikiuosi, kad nebus jo. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.